Valstybės atkūrimo šimtmetį minėsime jau kitą met vasario 16 dieną. Ta proga verslininkai jau siunčia pirmuosius sveikinimus, tačiau kai kurių sveikinimų vieta – tualete. Mat sveikinimas ant tualetinio popieriaus pakuotės. Toks verslininkų poelgis supykdė kai kuriuos Seimo narius. Jie sako, kad sveikinimas labai dviprasmiškas. Turime gerbti šalį, turime gerbti mūsų šalies šimtmetį ir turime gerbti ir tą simboliką skirtą tam šimtmečiui. Tai vat šiuo atveju aš suprantu verslo norus, galbūt jie tik tai gamina ir jiem tik tai tokiu būdu buvo galimybė pagarsinti tą šimtmetį, bet noriu parodyti, kaip gali būti pavyzdys, kada šimtmečiui skirtas logotipas yra naudojamas dovanėlėm kokiam nors ir kiekvienas žmogus gavęs tokią dovanėlę, prašau, galės žinoti, kad tai yra šimtmetis ir kurį mes labai gerbėme. Turėtume visi turbūt turėti supratimą, sveiko proto principais paremta, kur mūsų valstybės ženklai gali, kur jų negali būti. Žinot, aš esu matęs Ukrainoje tualetinį popierių su turbūt pačiu didžiausio Ukrainos priešo Vladimiro Putino atvaizdu ir visokiais palinkėjimais jam. Tai ten ir yra jo vieta. Ten yra labai skoninga. Ką apie tokį prekybininkų sveikinimą Lietuvai mano praeiviai gatvėje? Paklauskime jų pačių. Ką manot apie tokį sveikinimą? Originalu. Tačiau aš neišdrįščiau taip pat sukurti tokią. Kodėl būtent reikia popieriaus? Popieriu mes tipo valom šikną atsiprašant, o ne sveikinam. Ai. Nu tai nepilno proto. Gerbiamoji, čia kas rankšluščiai? Ne, čia tualetinis popierius. Tada jau ne. Nu ne ta vieta, kur reikėtų rastų. Žinot ką, ne. Niekad nemačiau. Nu sveikinimai visada gerai. Dabar galiojantis teisės aktai ant pakuočių Lietuvos simbolikos vartoti nedraudžia. Tačiau seimūnai kreipiasi į verslininkus prašydami Lietuvos vardo bereikalo nevartoti. Matome moralinę šio dalyko pusę ir tą moralinę pusę skatiname, kad jie atsispindėtų visų mūsų galvose. Reklamos specialistas sako, kad prekybininkai bandė nueiti lengviausių kelių. Mat dabar Lietuvos simbolika itin populiari, o Suomijai, kur gaminamas tualetinis popierius, apie kilsiančią reakciją nepagalvojo. Mes matome, kad jau keleri metai iš tikrųjų labai populiarėja tas nacionalinio identiteto vienoks ar kitoks naudojimas, moderniai traktuojant ant įvairiausių produktų. Gėrimai, drabužiai ir įvairiausios kitos plataus vartojimo prekės. Bet vis tik, na, šiuo atveju aš manau, kad nebuvo labai, nelabai, tai nėra geras pavyzdys rinkoje. Gamintojai situaciją komentuoja tik raštu. Zeva pakuotę sukūrė siekdama pagerbti ir pasveikinti Lietuvą ir visus šalies gyventojus su šimtosiomis atkūrimo metinėmis. Ši graži intencija kilo sekant Suomijos pavyzdžių. Šiemet 100 metų nepriklausomybę švenčiančiojo Suomijoje kompanija irgi pristatė šalį, pristatydama jubiliejinę tualetinio popieriaus pakuotę su švente pažyminčiais vizualiniais elementais. Reklamos specialisto teigimu dviprasmiškų situacijų dėl tualetinio popieriaus kilo ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Kai popiežius Benediktas planavo savo apsilankymą Madride, tai vienas irgi tualetinio popieriaus gamintojas, Renova, Ispanijoje, išleido dviejų spalvų tualetinį popierių su aiškia žinute ant tualetinio popieriaus, kad aš myliu popiežių. Gamintojai teisinosi, kad tualetinis popierius skirtas puošti, girliandoms daryti. Pasak kai kurių reklamos specialistų, toks sprendimas įmonė išėjo į naudą. Kūrybiškai pasižiūrėję į situaciją, jie rinkoje gerokai aplenkė konkurentus ir įvykdė metinius pardavimo planus. Reporteriai Edita Stanevičiūtė ir Arturas Paknys.